Labas vakaras, Lietuvos ryto televizijos eteryje savaitės įvykių laida 24/7. Šiandien studijoje socialdemokratų partijos pirmininko pavaduotoja europarlamentarė Vilija Blinkevičiūtė. Trumpai apie tai, ką matysite. Testas naujai valdžiai. Visiems mes esame smulmė. Kaip atgaivinti visų užmirštą kaimą? Tai kodėl aš turiu stengtis? Kodėl aš turiu važiuoti į Vilnių? Apie Didžiasalio vargus ir džiaugsmus. Amerika renkasi. Jisai runkelis ir runkelis žybalsuoja. Naujas prezidentas, nauja pradžia. Jos mane išvadino rasistė. Apie tikrovę svajonių šalyje Amerikoje. Trečiadienio ryto Lietuvos laiku jau žinosime, ką Amerika išsirinko prezidentu. Seniai Lietuvai taip rūpėjo, kas perims tolimos valstybės vairą. Donaldo Trumpo pareiškimai ir išsišokimai jau seniai glumina visą Europą, o Baltijos šalyse kelia nerimą dėl saugumo. Net kadenciją baigiantis Amerikos vadovas Barackas Obama nebesibodi šio kandidato vadinti sukčiumi ir bepročiu. Kas paskatino į svajonių šalies prezidento rinkimus prasiveršti tokią kontroversišką asmenybę, kurią Amerikos lietuviai praminė runkeliu, o amerikiečiai lygina su pūvančiu moliugu? Amerika jau seniai nebėra svajonių šalis, sako dešimtmetį ten gyvenusi ir į Lietuvą grįžusi prima balerina Neli Belekaitė. Anot jos akivaizdu, kad Trumpas rinkimų kampanijoje išnaudoja visus Amerikos sopulius. Iki nesuvokiamo beprotiškumo išaugusi rasizmą, kai baltaodžiai Amerikoje nebėra ramios vietos. Ir žmonių nuskurdimą. Dauguma nebegali ne tik nuvykti į kitą žemyną, bet ir nebeužsidirba atostogoms vietoje. Astos Martišiūtės reportažas. Lietuvos baleto scenoje žibėjusi balerina Neli Belekaitė kone dešimtmetį šoko Amerikoje. Talentinga baleto artistė gyveno keliose valstijose, o su įvairiomis trupėmis per gastrolės apkeliavo visą šalį. Tačiau Jungtinės valstijos netapo nuolatiniais namais. Baleto talento subtilybių balerina jau kuris laikas moko Lietuvos vaikus. Tačiau jie neabejingai stebi kandidatų į Amerikos prezidentus kovą ir tvirtina, kad Amerika dabar jau nebe tokia, į kokią jį pirmą kartą nuvyko prieš 18 metų. Žmonės keitėsi. Buvo, aišku, atėjo Bušas, buvo karas ir kažkaip tai iš tikrųjų ta, ir paskui galų galę ir krizė priejo ir į Ameriką didžiulę. Ir žmonės tiesiog pradėjo gyventi varganai. Nepasiturinčiai pradėjo praradinėti darbus, labai rimtus darbus, aišku, ir finansinėse įstaigose, ta prasme, kad išsimokslinė su aukščiausiu išsilavinimu savo srityje, nudaleiskim finansų srityje, aš mačiau, teko susipažinti su asmenim, dirbo rimtose stambiose kompanijose, kurie prarado darbus, turėjo dirbti paprastų pardavėjo darbo. Anot pašnekovės, dauguma Amerikos gyventojų neturi išeities iš padėties, o respublikonų kandidatas Donaldas Trumpas nusivylusiems pasiūlė viltį. Žmonės keliaudavo, žmonėms nereikėdavo galvoti apie ką jie valgo, jie galėdavo pirkti viską. Jo labiau keliauti, važiuoti į atostogas, keliauti po pasaulį, netgi atvažiuoti į Europą, o dabar jie netgi vietoj negali judėti. Jie vos suduria galą su galu, kad susimokėti nuomą, visokius draudimus ir mašinos paskolas, ir mašinos draudimus. Ta prasme, kad jie yra tiesiog įkinkyti į tą sistemą, iš kurios jie tiesiog negali pabėgti. Donaldo Trumpo pažadas neįsileisti emigrantų, o esančių svaryti lauk dar vienas sopulį pajudinęs pažadas. Rasizmas anot lietuvės Amerikoje pasiekė nesuvokiamą piką. Mes turėjom verslą ir taip gavosi, kad būtent dėl ekonominės situacijos verslas nėjo į tą pusę, kurią linkme jis tai turėjo eiti. Ir mes tiesiog buvome, kaip ir mes padarėme sprendimą, kad mes vis tik mes atsisakome to verslo, mes norim jį uždaryti. Ir mes padarėme sprendimą ir aš parašiau meilus, reiškia, elektroninį paštą visiems darbuotojams. Ir būtent tos juodaodės, kurias aš buvau įdarbinus, kaip jūs matot, aš nerasistė. Ir mes labai buvom, ta prasme, kad iš tikrųjų labai mielai bendravom ir labai gerai sutarėm. Bet vat kažkodėl taip, reiškia, mūsų verslo pabaigoje, jos mane išvadino rasistė, kad aš jas atleidžiu iš darbo. Bet aš jiems realiai paaiškinau, kad mes apskritai uždarome verslą. Jiems buvo neįdomu ir jos netgi pagrasino mane, kaip čia pasakyti, eiti į teismą.
Trampas žada dar labiau liberalizuoti ginklų įsigijimą, kuris Amerikoje ir taip gana paprastas. Ginklas kišenėje esi saugesnis. Taip kalba kandidatas į Amerikos prezidentus ir tai nustelbė nuosaikesnius Hillary Clinton pasisakymus. Man buvo gana pamatyti, kaip jaunas, juodas jaunimas pradeda, čia tai vadinami riot, kaip jie pradėjo plėšti parduotuves ir gyvos nepadeginėti mašinas. Ir, tai įsivaizduokit, jeigu jie bus visi ginkluoti, kas tada bus? Bet jūs savo akim tai matėte? Aš savo akim tai mačiau, aš bijojau išeiti iš namų. Tai buvo mano mieste, kur aš buvau. Man buvo baisu. Aš galvojau, tai bus vėlgi kaip senais gerais laikais, kai buvo Vašingtonas padegtas tiesiog. Trumpas turbūt pirmiausiai simbolizuoja tą norą keistis, norą į politinę elito tarpą įdiegti žmogų, kuris nėra susijęs su juo, kuris nebuvo jokiose aukštose pareigose, kuris apskritai niekada nedalyvavo rinkimuose ir tarsi tai galėtų pasiūlyti alternatyvą visam tam, ką matėme, na, praktiškai nuo antro pasaulinio karo pabaigos. Tai būtent su šia žinia ir žengia į rinkimus Trumpas, sakydamas, kad aš esu vienintelė jūsų viltis, kad kažkas keistųsi, nes jeigu rinksite Clinton, nepaisant to, ką jinai kalba, nepaisant to, ką jinai žada, jūs matysite lygiai tą patį, ką matėte ir kelis dešimtmečius anksčiau, nes jie yra, na, to politinio elito atstovė, todėl jokių reformų jį tikrai nepadarys. Trumpo įvaizdis Amerikos rinkėjų buvo įvertintas. Kai kuriuose visuomenės nuomonės apklausose šis kandidatas nuo Hillary Clinton atsilieka vos procentu. Elgiasi kaip runkelis koks, žinai. Tikrai, nu, kaip... Aš mačiau labai tokią karikatūrą įdomą, rodo tam kaip, to, nu, moliūgą. Jo išvaizdą, matai, sako, moliūgas rūžavas, kaip jo plaukai, oranžinis. Viskas spjauna visokias nesąmonės, o lapritį išmeta jį. Nu, čia apie Trumpą reiškia, kad lapritį, kada bus balsavimas, nebūs, tikrai nebūs. Amerika tikrai jau taip susikompromituotų, jeigu išrinktų neklas. Panemėgsiu to Trumpą, kad Trumpą, už Trumpą jisai runkelis ir runkelis jį balsuoja. Demokratų kandidatė Hillary Clinton patogų pranašumą prieš Trumpą išvaistė federaliniam tyrimų biurui pranešus, kad atnaujinamas liepa nutrauktas tyrimas dėl elektroninio pašto naudojimo, aptikus naujų laiškų. Jie yra paskelbta. Kad tyrimas yra atnaujinamas. Tai be abejo, tarsi leidžia manyti, kad Clinton galbūt kažką padarė vis tik tai blogai ir galbūt netgi tai yra nusikaltimo požymis. Bet kita vertus nepasakė, kas yra ir kokia informacija tikrai nutekėjo ar nenutekėjo, ar jinai kalta ar nekalta ar panašiai. O tai paskleidžia tam tikrą abejonę ir be abejo, kai iki rinkimų liko mažiau negu savaitę, tos aistros sukyla iki labai aukšto lygmens. Atrodo, kad Hillary Clinton mesti kaltinimai nenusvėrė jos išsakytos kritikos varžovui. Jis vadina moteris kiaulėmis, vertina jų kūnus balais pagal svorį. Apie tai mums ką tik pasakojo Alicija. Ji buvo išrinkta Miss Visata, kai konkursą organizavo Donaldas Trumpas. Jis sakė, o, štai šita mėgsta pavalgyti. Pasakykit man, o kas to nemėgsta? Turite gerai pagalvoti, kodėl jis taip elgiasi. Kas gali taip elgtis? Tik chuliganas. Štai kas. Gelbėti situaciją bando šalies vadovas Barakas Obama. Jis paragino balsuoti sąžiningai, kad į Baltuosius rūmus neįžengtų netinkamas žmogus. Net ir patys respublikonai sako, kad tas vyrukas, kurį jie išrinko kandidatu, yra sukčius, neišmanelis ir netinka į šias pareigas. Jis taip pat negali būti vyriausiųjų ginkluotojų pajėgų vadu. Tikrai keista, kaip beprotystė ilgainiui pradeda atrodyti norma. Prezidentas taip pat siūlė balsuoti už padarumą. Jei negerbiai moterų iki tapdamas prezidentu, negerbsi jų ir užėmęs šį postą. Jei priimi Kuklus Kano palaikymą, tą patį darys ir laimėjęs rinkimus. Į aukščiausiai šalies postą nusitaikęs Donaldas Trumpas ignoruoja kaltinimus dėl seksualinio priekabiavimo ir moterų niekinimo. Floridoje pasirodė 70-metis verslo magnatas užtikrintai kalbėjo apie pergalę, bet nepamiršo įgelti varžoviai. Ją pavadino sutrikusią. Už 6 dienų mes laimėsime Floridos valstijoje ir pateksime į Baltuosius rūmus. O toks jausmas tarsi tai jau įvyko. Tiesiog turime būti malonus ir ramus. Nenukrypk nuo kurso, Donaldai. Nepamirš, ko nori. Pastarąsias dienas stebėjau Hillary. Tai ji atrodo tikrai sutrikusi.
Lietuvos verslininkai irgi stebi, kuo baigsis rinkimai Jungtinėse valstijose, nes nežinoma, kaip tai nulems ekonominio bendradarbiavimo sutartis. Bet vis tik tai akivaizdu, kad pastaraisiais metais ir ypač rinkimų kampanijoje stiprėja nuotaikos, kurios vertina transatlantinės prekybos ir bet kokią kitą susitarimą, ne tik su Europos Sąjunga, kaip nenaudinga paprastam kasdieniam amerikiečiui. Logika matyti yra ta, kad yra manoma, jog tai, kad yra atveriamos sienos ir laisvėja prekyba, lemia pabėgimą didžiųjų įmonių, kompanijų, gamyklų iš Amerikos į Aziją, į tą pačią Europą, kuris yra nenaudingas galiausiai paprastam amerikiečių gyventojui. Ir vis tik tai emocijos kampanijos metu paskatino abudu kandidatus gerokai kritiškiau atsiliepti šios temos atžvilgių. Todėl turbūt galime manyti, kad bent jau artimiausius kelerius metus ta laisva prekyba, kaip darbotvarkė politinė, jinai bus gerokai menkesnė negu Obamos valdymo laiku. Jungtinės valstijos patenka į Lietuvos eksporto partnerių dešimtuką. Už Atlanto savo produkciją eksportuojantis verslininkai sako, kad verslo atžvilgių nėra svarbu, kas laimės. Inovatyvų produktą, echolotą, o paprasčiau tariant žvalgą po vandeniu žvejams sukūrė verslininkai šiemet iš Amerikos parsivežė Oskarą. Už inovacijas ir iš Amerikos rinkos trauktis neketina. Nesvarbu, bus pasirištas bendradarbiavimo sutartys ar ne. Mes nemanome, kad prezidento rinkimai turės įtakos mūsų verslui, nes visą savo gerovę ir verslo sėkmę mes kūrėme patys per savo investicijas. Mes investuojame į santykius su klientais, į santykius su distributoriais, online partneriais, retaileriais. Ir grubiai tariant, kiek investuojam, tiek gražos ir atgaunam. Ir globali politika to neįtakoja. Lyginant su prezidento rinkimais, turbūt aktualesnė mums tema būtų būtent transatlantinės prekybos sutartys. O neigiamų komentarų buvo jau už abiejų kandidatų. Taigi mes bandome kol kas nežiūrėti, nefilosofuoti apie dalykus, kurių mes iš esmės negalime įtakoti. Tai jo, mes pagal faktą orientuojame. Rinkimų laimėtojų iš anksto save vadinantis Donaldas Trumpas iki šiol nėra paskelbęs, kokie asmenys laimėjimo atveju dirbtų jo komandoje. Lietuvos diplomatams tai didelis galvos skausmas. Sakoma, kad su šio kandidato komanda jiems sunkiai sekasi užmegzti ryšius.